Na, visų pirma, stengiamės nesukelti stresinių situacijų, bet to pačiu norėjom laimėti, norėjom pataupyti lyderius, norėjom duoti šansą jaunimui, bet, žinot, nesinori sezoną baigti reguliaraus su pralaimėjimais, taip kad šį kartą pavyko mums tą nušaudų zuikius ir kokybės, aišku, trūko, labai sunku motivuoti komandą, kai žinai, kad šitas rungtynės nieko nelėmė. Ir bandėm žaisti su jaunimu, bandėm išdalinti minutės, tas pavyko. Bet buvo toks įspūdis, kad Slovenai kažkas norėtų nebegražinti po rungtynių pusę į mačą, bet įvykiai aikštelėje. Na taip, jeigu matėt, Prienai pradėjo naudoti keitimosi ginamaisiais taktiką ir reikėjo tokio žmogaus po krepšiu, kuris išnaudotų tą, tai gražinom Simą ir tuo metu, kai gražinom Simą, susitvarkė viskas. Renaldas Seibutis, kokia jo ten situacija? Paprasčiausias yra, mes norim jį pasaugoti prieš atkrintamąsias, jisai turi kelias tokias nedidelės chroniškas ligas, pradedant krikšnies patempimą ir panašiai, tai mes jam kaip ir Želionį prie tos rungtynėse suteikėm poilsio ir tikimės jį matyti šviežesnį atkrintamosius. O galvojate jau atkrintamąjį varžovą? Galvojom greičiausiai daugiausiai procentų, kad tai bus Pasvalio pieno žvaigždės. Ir kokios mintys? Na, šita komanda skirtingai negu mūsų vidurį sezono pasikeitė, atsivežė naujų žaidėjų, sustiprėjo. Taip kad labai jauna komanda, nenuspėjama su savo legionieriais. Taip kad nemanau, kad mes būsim labai dideli favoritai, bet be abejo, kad ir kas ten bebūtų, mūsų tikslas yra patekti ketveriukį. O treneri, tos atkrintamosios bus tokios, ne tokios kaip visada, ir ne tos pertraukos bus dėl Žalgirio dalyvavimo Eurolygos finalo ketvirtę. Kaip jūsų akimis komandai tai nauda, nei nauda ir tos, nu, tie tarpai? Na, pasakysim, po sezono šiaip tai nelabai gražiai atrodo, kai vidury sezono yra keičiamos datos, keičiamos taisyklės, bet čia turbūt įvyko nenumatytas faktorius. O šiaip mano komanda nemanau, kad bus tas labai blogai, kadangi mes nesam dabar savo super geriausios formos, kad iškristumėm žaidybinio ritmo ir panašiai, tai visiems vienodos sąlygos ir reikia prie to paprasčiausiai prisitaikyti ir žaisti. Ten žalį gerai netiksite, ne? Ne, reikia pasidžiaugti, žaidžia gerai ir reikia jis pasidžiaugti. Tai paėmus pralaimėjus rungtynės tokias, kaip keista man pačiam, ta nuotaika nėra pati blogiausia. Nežinau kodėl, gal jau taip yra viskas, kad jau viskas jau ant tiek užspaudė, viskas, kad jau nei džiaugtis, nei liūdėti, kaip sakant, negali. Tai aš manau, šiandien rungtynės, kai skau interviu, realiai Klaipėda tai paėmus, mum atidavinėjo tas rungtynės su savo žaidimu. Mums tik reikėjo pasimti, bet kaip keista visą sezoną, kas mumi kamavo, tai yra, galiu pasakyti, kombinacijų, ypač kai keista, kai Prienai visą laiką būdavo tikrai ta komanda, kur puolimas būdavo visą laiką stiprus. Nu, jis nėra pas mumi, kad ir... Nu, bet esmė, kad va, nu, gerai, jeigu 50% jau... Tie deriniai aš jau tiek supaprasnės, kad jeigu matėt, paduoda, hendovas sužaidžiat, gal pikenrolas kažką, nu, ten du prieš du, nu, tokį iš visai, aišku, tas krepšinis nuo to prasideda, bet, nu, bet viso rungtynių metu negali žaisti to, nes neturime mes tų stiprių žaidėjų. Realiai, kaip be būtų, nu, vis tiek nuo jų reikia pradėti. Nuo jų pradėti, nuo didelių pradėti ir šiandien, nu, abudu žaidėjai žaidė 30 minučių, 5 taškai, pelnyti klaidų, 5. Nu, absoliučiai žiūri, suprantat, nu, tave slegia visas rungtynės, kad tu neturi savo žmogaus toje aikštelė, kuriam gali pasakyti. Nu, sakau, Denisas įsibalansavo po tos traumos, Rašanas vienas rungtynės sužaidė, nu, daugiausia dvi atvažiavę, suprantat, visi galvoja apie savo reikalus jau, suprantat. Gaila, kad toj komandoj, taip aš manau, yra žmonių tikrai, bet yra tikrai nemažai, kurių tas klubo, kaip sakant, tas iškirtimas nėra toks labai svarbus. Suprantat, Prienai visą laiką būdavo, pasižymėdavo tą komandą, kur va, širdis, viskas,
gali žaidėjai būna būti kokie, bet mes šiais metais tą širdį parodydavom taip tarpais. Pasiima, gal paskui aišku nuovargis, kai šiandien buvo, pavyzdžiui, buvo ta širdis jau atsiradus, jo paėjo, bet aš manau, jau ten paskui tada sprendimai, jau tas nuovargis toksai buvo. Tai va, tai aišku labai gaila, nes vis tiek norisi, su visais galim žaisti, prantat, su visais galim žaisti, bet mūsų užsieniečiai, kai kurie net nerodo noro. Kai Bristolis šitne pasakė, aš nenoriu žaisti. Suvaizduoju, to paskui suprato, kad jis padarė klaidą, tai jis pasakė, kad koja jam skauda. Tai čia, žinot, tai čia yra tokie netolerantiški dalykai, kur mes šnekėjom šiandien pagrindą, kad nereikia aikšteliai su treneriu ginčytis viską. Aš jiems net įsivaizduokit, Jasikevičiaus buvau iškirpęs, kaip Jasikevičius duoda. Kavaliauskui visiems, visi kaip protingai patyli, priima, ten juk ne visą laiką 100% treneris būna teisus, bet reikia jį išklausytis, yra treneris. Aš jam šiandien pasakiau dėl Stepauto, ten anoj pusėje jis blemba rodo, kad 3 sekundės, nesakau Stepauto, dar, nu, suprantat, nu, yra toks dalykas, kad, aišku, čia yra dar viena problema, čia mūsų tas visas išbalansavimas, jau tos komandos, stengiausi tos rungtynės kažkaip ten padarėm, bet ją į krūvą jau labai sunku buvo, nes bolų tas visas buvimas, viskas, tas yra išvažiavimas jau į Ispaniją, grįžimas, ką nori daryti, treniruotės, jie man vakar paprasčiausiai pasako, vadovom, nesakom, tai o ką, jie čia atėjusiu, ir aš negaliu į treniruotę, neįtų, suprant, jie buvo pilnaverčiai mūsų komandos nariai. Ir jie rodė tikrai blogą pavyzdį, ne vienoj profesionalioj komandoje to nebuvo. Ir iš dalies jie teisūs. Arba treneris, arba komandos vadovai turėjo padaryti, mes padarėme nuo pat pradžių taisyklės, kad tą, na, mes nepatyrę antrą kartą kitaip darytum. Tai. Kaip? Kaip sakot? Aš sakiau, man tą patį klausim. Ne, mes gal tą patį darytum, bet mes tą dalyką darytum kitaip. Ir tikrai būčiau tas vienas iš iniciatorių, kur tą dalyką daryčiau. Dabar buvau viską atidavęs, kažkaip ir daugiau vadovai, komandos direktoriai, viską aš nekėjau derinu, paleidom. Čia tie prašymai tokie užleisko trenerio postą, viską, mes viską tolerantiškai atleidom. Paleidom, bet kaip parodė laikas, kad tas dalykas buvo be reikalo padarytas. O kaip treneriu matot perspektyvą? Prienų komanda su ta istorija 2009 metais laimė LKL, patraukė LKL, yra viena iš tokių nenuspėjimų komandų, kuri patriukšmauja, kuri turi širdį, kuri turi mažiau pinigų už kitus, bet yra labiau pastebima galbūt už kai kurios kitus, kaip dabar. Ir dabar visas tas pakibo taip ant plauko. Kokių variantų matot ateity, kaip įsivaizduoja? Aš nežinau, suprantat, kaip yra. Čia labai daug buvo istorijų, kad komanda kaip iškrisdavo iš tos LKL, ar kaip būdavo seniau, žinot, Šilutėje buvo viskas ir dingdavo kokie 3-4 metam, paskui kažkiek nacionaliniai, aš manau, nu, jeigu tikrai, aš gal ir tas iš pas žmonių, kaip mes išnekėjom, būčiau, aš tikrai, kad jeigu taip atsitiktų, kad mes ir iškrisim į tą, aš manau, reikia įrodyti ir atgal grįžti. Aš. Planas B toks yra, bet sakau, tik tai tas planas B, aš galvoju, kad man jau reikėtų truputį išeiti atostogų ilgiau, nes, nu, pakrikė viskas, jeigu atvirai, aš tikrai nemeluoju, tikrai galiu pasakyti, aš, pavyzdžiui, tas mano emocijos, nu, aš dar šiandien, bet kai Šiauliais buvau, nu, aš net nejaučiu savęs. Įsijauti į tą žaidimą, jūs suprantat, būna kiti treneriai aukštesniam lygiai žaidžia, tai tie žaidėjai daug viską daro gerai. Jie ten yra niuansai, aišku, vis kitokie, bet visumoje meistriškumas geresnis. O kai tu turi to žaidėjus, to mažesnio meistriškumo, mes galim kopijuoti dabar Žalgirį, ne? Bet mes taip nepadarysim. Taigi mes neturim viens ant vieno. Mes turim iš vis daug lėtesnius žmonės, kurie po tų stepautų lengviau grįžinėja. Turim galvą kitokią. Na, čia suprantat, užtat ir yra. Aš manau, ko tas lygis tas yra žemiau, to yra sunkiau
dirbti. Tik tai vienas yra dalykas, aš galvoju, šiais metais buvo labai didelė klaida, daug padaryta klaidų, bet didelė klaida, kad komandoje yra 5 ar 6 žmonės, kuriems 33 metai beveik, 32-33. Tai yra labai didelė klaida ir kaip parodė Šiaulių patirtis, tai aišku, ten yra ten tas penketas, bet vis tiek. Aš manau, kad jauni supranti žmonės nori kažką įrodyti. Aš atsimenu antrą sezoną, kai pas mumi vidurkis gal, nemeluoju, gal vidurkis komandos buvo 23 metai, kai žaidė Juškevičius, Lipkevičius, Buterlevičius, jiems visiems vaikams buvo po 21-22 metus, kaip mes šešlavėm visus. Mes užėmėm tada 3 vietą, bet ir pusfinaliai Žalgiris per taurę čiutį įsikrapšti. Mes dėl 3 vietos po 30 taškų ten aplošėm. Kiti metai, kai jie pasiliko tokį. Bet suprantat, yra paprastas dalykas, pasakai žvėriukui, šito mūsų nebuvo. Mes turėjom žaidėjus, kurie gal nėra tokie labai blogai, bet nėra tokie labai aštros, o nuo žaidėjo viskas prasideda. Pas mane tais laikais buvo Dainiukas, kaip jis sakydavo, mažiukas. Iš ryto aš jį pasiėmiau, jis ten jau buvo žmogus ten taip, taip. Nu, blembai, neturėdavo metimo, nieko greitas buvo, bet buvo malonu. Buvo malonu, nes, žinot, kaip pasakai, paimk, ir paima. Ir paima taip, kad, ir suprantat, kaip mato visi, kai žaidėjas taip dirba sunkiai, visi, kur aplink stovi 4 žmonės, priversti tą dalyką daryti. Nes jeigu žaidėjas nespaudžia, tai gali lengviau ir atiduoti perdavimus, iš kitų negali reikalauti, suprantat. Tai va, su nostalgija tokia biškiai, aš tada, kaip pasakiau, po tų laimėjimų, sakau, nežinau, ar turėsiu tokią komandą. Mes tikrai ir laimėjom, gera komanda buvo tada, kai laimėjom ir taurę, kad žiūlis visi, bet ta komanda buvo tokia išskirtinė, jauna, alkana. Nu, panašiai skau, kaip Šiauliai yra. Tik jie užsieniečių, ten yra viskas, buvo vien lietuvių. Aišku, mano yra mintis tokia labai faina ir visą, norisi visą laiką turėti tą lietuvišką komandą. Kaip parodžiau, žiūrėkit, parodo to viskas, nesakysim tų komandų, per visą istoriją, visos komandos susiniečiais. Ypač amerikiečiais turi daug problemų. Juventus šiais metais. Nu, yra daug tokių, suprantat, niuansų. Su lietuviais tą dalyką yra daug lengviau įspręsti. Čia visi, kai sakydavo kalbos barjeras, jau dabar tų barjerų, jau kaip, žinot, jau mažiau kažneka, nes jau žaidžia tie. Bet vat, ką jeigu pabaigą norėčiau pasakyti, tikrai norėčiau kažkada, vėl, jeigu grįšim, į tą LKL turėti lietuvišką komandą. Labai norėčiau. Kad ir silpnesnė, bet lietuviška. Treneris sakė, kad atostogų norėtumėte ilgesnių, tai čia tos ilgesnės, tai sezono trukmė? Jau, aš manau, sezonų reikia. Ne, yra visokių minčių, numatot, nu, realiai aš jums tikrai nemeluodamas pasakysiu, kokie 7 metai mes nei vasaros nieko neturėdome. Reiškiasi, jeigu tai būna kažkas, nuo birželio pirmos žaidėjai pradeda dėl skambyti, dėl skolų, malšini visus, užsiėmė visą vasarą su būsimais sponsoriais, o čia ir jau ateina sezonas, reikia dirbti. Tai galiu pasakyti, būna geriausias atostogos, kai fizinio pasirengimo būna stovykla 2 savaitės, tai treneriai dirba, tai man tada atostogos būna. Tai žinot, sunku tikrai, nes jaučiu daug metų, jaučiu, kad ateina vasario mėnesis ir tos batareikės nuveina. Paskui. Taivanį. Buvom su Nickum į Taivanį. Tailandą? Klausykite, aš prieš 9 metus niekur nebuvau, esu į Jotkalnyje nuvažiavęs, pažiūrėti čempionatą, niekur. Nu, neįmanoma išvažiuoti, nes visą laiką, kiekvienais metais spręsdavosi, savaitės, 2 savaičių laikotarpis, sponsoriai dėl skolų. Ai. Čia atskirą laidą reikia daryti. Ačiū.